Best for soil - soliarizacija - privalumai ir trūkumai. Sveiki, mano vardas Miguelis ir aš esu soliarizacijos metodo, kurį mes naudojame čia, Pietų Ispanijoje, specialistas. Šis metodas be privalumų turi ir tam tikrų trūkumų. Tai bus pristatyta ir paaiškinta šiame Best for Soil vaizdo įraše. Soliarizacija atskirai arba kai ji derinama su organinėmis priemonėmis, dar vadinama biosoliarizacija, yra labai efektyvus dirvos dezinfekavimo būdas. Tai leidžia lengvai sumažinti patogenų kiekį dirvožemyje prieš sodinimą. Intensyviai auginami pasėliai gali nukentėti nuo dirvožemyje esančių patogenų ir nematodų, ir gana įprasta, kad dirvožemyje gali būti paplitusios kelios jų rūšys. Soliarizacija ir biosoliarizacija turi pranašumų, nes abu metodai turi platų veikimo spektrą, todėl po šio metodo taikymo auginami augalai yra apsaugoti nuo patogenų. Palyginti su cheminiu ar vandens garų dezinfekavimo metodais, soliarizacijos sąnaudos yra mažesnės ir pats metodas yra efektyvesnis. Kitas pranašumas, lyginant su įprastais fumigantais, tas, kad nelieka teršalų likučių. Šio metodo taikymo laikas prieš pagrindinių augalų sodinimą nėra svarbus, todėl soliarizaciją galima atlikti ir pūdymui paliktuose laukuose. Soliarizacija ir biosoliarizacija yra natūralūs metodai, kuriuos leidžiama naudoti visų rūšių sertifikuotoje gamyboje, įskaitant ir ekologinę žemdirbystę. Be to, biosoliarizacija padeda sumažinti ūkyje susidarančias atliekas, nes augalų atliekos gali būti naudojamos kaip organinės medžiagos biosoliarizacijai ir tokiu būdu ūkyje susikaupusi biomasė yra perdirbama. Tačiau yra keletas trūkumų susijusių su soliarizacija. Norint gauti gerą rezultatą, reikalingos labai specifinės sąlygos, tokios kaip aukšta aplinkos temperatūra ir saulėtos dienos, kurios ne visada pasitaiko paliekant juodą įpūdimą, ypač vidutinio klimato zonose. Be to, šis laikotarpis turi tęsis daugiau nei 4 savaites, o idealiu atveju 6 savaites. Šį laikotarpį gali tekti pratesti, jei biosoliarizacijai yra naudojami augalai tarpiniams pasėliams arba žaliai trašai. Soliarizacija yra taikytina šiltnamiuose. Dideliam atviram laukui reikia daug plastikinės plėvelės, kurią papildomai veikia vėjas, paukščiai ir kiti gyvūnai. Šiltnamiai yra visiškai uždari, todėl atliekant soliarizaciją minėtų problemų išvengiama. Nepaisant to, kad soliarizacijai atlikti naudojamas plastikas tinkamas perdirbimui, tačiau vis vien plastikas yra prieštaringai vertinamas bet kokioje žmogaus veikloje, įskaitant ir žemės ūkį. Kitas soliarizacijos trūkumas yra neigiamas poveikis naudingiems organizmams. Dėl atliktos soliarizacijos dirvožemyje sumažėja naudingų grybų, tačiau kai kurios naudingos bakterijos išlieka ir jų populiacija net padidėja. Be to, mineralinių medžiagų ir teršalų išplovimas gali sukelti rimtą problemą, todėl labai svarbu kontroliuoti vandens tiekimą laistant dirvožemį. Nepageidautina, kad dirvožemis būtų perlaistytas.